sako, čia žinai sunku rūta pasakyti. Žmonės žuvo. Jo, vienas žmogus žuvo, toje vietoje atsakomybė bus kaip ir pas mus Šilutėje prieš keletą metų, einant ant ligoninės, ties geltonų tiltų irgi medis griuvo ir žmogus žuvo. Tai čia yra du medaliai pusė, jeigu kalbėsim apie Šilutę, tai mes turėjome labai daug ir tebe turime labai daug pasenusių supuvusių medžių, kurie turi būti pašalinti miesto lietuvininkų gatvėje, bet yra visuomenininkų, kurie šaukia juostelės apkliuoja ir sako, medžių negalim pjauti, nors realiai visa širdis yra supuvusi. Ir ta moteris, kuri mirė ant tiltuko, tai va būtent tai yra tipinis pavyzdys, kada klevas užgriuvo ir mirė. Man atrodo, gal 40 tūkstančių artimieji prisiteisė, bet ne pinigos esmė, žmogaus nebėra, tas 40 tūkstančių jis per mėnesį Norvegijoje gali užsidirbti ir problemų, ne per mėnesį per metus, ne, gali užsidirbti, nu, nebus tos problemos. Dabar dėl Igničio, čia yra vėlgi, manau, kad yra valdyba kalta ir valstybė, kuri formuoja per akcininkus savo sprendimą, kadangi finansų ministerija yra akcininkė ir finansų ministerija užsako muziką ir kontrolę, tai reiškia finansų ministerijos asmo, kuris prižiūri Igničio valdybos sprendimus, strategiją, vertina jų projektus, tai turėtų ir įsivertinti. Ar čia, žinai, Rūta turi kris ministro galvą? Nemanau. Ar čia turi kris Igničio direktoriaus galvą? Nemanau. Nu, ne, kaip čia sakant, taip jie neša už viską atsakomybę. Čia yra faktas. Bet man būtų įdomu pasižiūrėti, pasikelti protokolus prieš metus, prieš tris, kada tvirtino investicijos. Ar, pavyzdžiui, tas direktorius kėlė klausimą valdybai, kad reikia ar nereikia. Ar nekėlė klausimą. Ir jeigu jo buvo prioritetas vėjo jėgainės statytis, nu, tai tada mes suprasim, kad jisai yra atsakingas, nes jisai netliko savo pareigų, neužtikrino nepertuko elektros tiekimą. Kokybės, garantiją, saugumą. Nu, kaip pavyzdys. Čmilytė va, dar geriau šovė vakar, kad pats tas laikas galvoti, kad žmonės turi priversinai apsidrausti savo visus namus šitą kitą. Bet jeigu yra force majoras, nenugalima jėga, jinai matyti nesupranta, kad draudimo tu negauni. Nu, tiesme, tai va, turi tokį žmogų, nu, kuris, nu, Nu, ką tu jie turi paaiškinti? Nu, kokia yra, bet tokio atveju, bet... žiūrėkit, bet viskas susiveda į skaistės tu, tą laišką, kurį jinai rašo valdybai su jos pagrindinio akcininko pageidavimais. Ir skaistė užrašė maksimalų pelningumą ir dar jie ką padarė kartu pačioj pradžioj, tai jie padarė taip, kad, kad valstybė kaip akcininkas, nepaisant to, kad jinai yra didžiausias akcininkas, jinai išsileido tokį įsakymą, kad valstybė neturi teisės kištis su komercinius sprendimus. Tai buvo Grybauskaitės. Jeigu prisimenat, Grybauskaitė, kai darė aferą su dujų terminalu ir ta afera mum brangiai kainuojo ir tada pasakyti, antra afera Grybauskaitės buvo bokserio pirkimas ir jie turėjo tos pagrįžę 600 milijonus, o bokseriai kainavo 200 milijonų. Tai Grybauskaitė pasakė, pamenat, kad jūs nieko nesuprantat, yra vinai. Ir žinot, kur afera padarė? Jie padarė aferą, kad vienas šovinys kainuoja, aš dabar galvoju, 10, atrodo, kartų brangiau, negu kad buvo rinkui. Ir tada nupirko ne patį bokserio, nupirko patį šovinį. Ir tada buvo permokėta 400 milijonų. Šakės. Pasikelkite sutartį, aš buvau, kažkaip buvau tada NATO, ašgi skaičiau ir čia buvo Grybauskaitės pagrindinis uždavinys. Tai prisiminkite ir dažnai jūsų laidoje dalyvaujantį Saulių. Tai aš turiu dar vieną įrašą pasilikęs, kažkur tai reikia surasti archyvose, kai buvo kilo klausimas dėl valstybės valdomų įmonių kontrolės, tai jisai pasakė, kad valdybos dirba labai gerai, valdybos yra nepriklausomas, į valdybas mes negalime paskirti žmonių, o valdybas atrenka antrakos komisiją. Tai aš atsimenu tada, aš juokiausi, kai buvo paskirta į kelių direkcijos valdybos narius ir urėdijos. Nu, kai urėdija paskyrė Rūtą valdybos narius, tai aš supratau, va čia hebra, tai ta urėdija ir damuš ir dabaigs. Tai tie bohuriukai per tuos paskutinius 5 metus tas urėdija ir dabaiginėja. Nes nu, aš jų veikimo principą labai gerai žinau. Ir va tas vadinamas, kad... negalima kištis, pas mus Lietuva yra suprantamas kaip absoliutus ir niekas nebando paskaityti, o ką vis dėlto Europos Sąjungos direktyvas, reglamentas, ką nustato. Tai jisai leidžia iš valstybės kontrolę, leidžia valstybę, kad kištusi šitas įmonės ir dėl ko buvo sudarytos nepriklausomos valdybos. Tam, kad tu nekontroliuotumė, ne? Nes tu seniau prisimink senais laikais, ministerijų darbuotojai buvo valdybos nariai, savivaldybių darbuotojai buvo savivaldybių valdomų įmonių nariai. O dabar nepriklausomi pseudo ekspertai arba valdybos nariai. Rūta. Šitokia nesąmonė, bet nepaisant to, kad nu, vis tiek jinai surašė šitos dalykus, skaistė realiai, jinai pasirašo popierius, pagal kuriuos po to veikia Ignitis. Ir jūs dabar sakote, gerbiamasis, kad skaistė keliaus į Europos komisiją nuo Lietuvos. Jo. Aš manau, dėl ko, aš, Rūta, nuprezimuoju, dėl ko gintarė skaistė.
Šiaip tai, vat, ką aš ir sakiau ne vienoje laidoje. Europos komisarė atsiuntė laišką ir paprašė pateikti dvi kandidatūras. O kodėl mes svarstom apie vieną kandidatūrą? Dėl kad taip nori Landsbergis. Nu... Dabar ar prisimenate, kai buvo su vargšu Virgiu Sinkevičiu? Kai buvo dusinamas lygiai taip pat. Kai buvo įpareigotas Nausėdos, kad Nausėda privalo pateikti būtent dvi kandidatūras. Ar pamenat, kai ten buvo laužama? O dabar prisiminkite kitą dalyką. Neprisimenu. O analogiškai konservai reikalavo, kad turi būtinai būti moteris pateikta. Analogiškai buvo straipsniai, tekstai, komentarai, nuomonės. Tos leftistės lipo į ekranus per televizijos, kad jis kokiais baisiais nukeliais, nu, neįtelpančiais į televiziją. Jos lipo visus. Jos lipo lygiai taip pat. Lygiai taip pat, kai Saulis Skvernelis 16 metais lapkričio mėnesį sudarė vyriausybę. Ir pamenat, man atrodo, viena moteris ar... Dabar, man atrodo, Milda, kas buvo viena, man atrodo, tik ministrė. Pamenat, kad buvo irgi vėl. Čia didžiausiai... Švietimo ministrė. Milda Petrauskinė smarti buvo. Ta švietimo ir mokslo ministrė. Taip, taip, buvo. Taip. Petrauskinė vardą užmišau dabar jos. Ne. A pamenat, kaip ten jį irgi lygiai taip pat, kodėl čia moterų nėra lygybės pažeidžiamas. Tu pažiūrėk, nei vieną dabar šitą kiaunę necipė, kad siūlomas Landsbergis. No. Būtų čia Žemaitaitis dabar pateikęs tą vyrą kandidatūrą, jės tu iškaitęs, abataus skaitęs, tos visos lygių, visos tos nedajėdusios, visos pultų į tos ekranus, jės tu pultų papuvusios, tokios patunkusios. Būtų baisu, kas dėtųsi, ne? Baisu, iš tikrųjų, aš kaip pagalvoju, dabar žiūrėk tilu. Nu jos nes dabar visi... ėda Kazlų Rūdos merą, kuris pavadino Bilotaitę višta. Bet tai, kad, nu, tai jis pasakė tiesą, nei jis ten pamelavo, nei nieko žmogus, nu, tai ką jisai, nu, tai, ai, du, tai kad ten, nu, ten biškai reikėtų jų seną meilę, žinu, trūta nuo pirmą kadenciją, kai buvo, tai taip kažkaip jau man tas pamiršo matytas, tas romantinius jausmus. Agnė, jie buvo jauniausi irgi Seimo nariai, prisimintas jaunimėlis, tada labai gražiai sutarė, labai gražiai dalyvaudavo ir panašiai, žinai. Nu, tai va, tarp meilės ir nepykantos viena rudis maišo. Nu. Tai čia dar ir žinai. Bet jisai prieš principą man tai keišiausia toj vietoj, kad žinote, nu, žiniasklaida, jinai inicijavo šitą visą reikalą, todėl kad... niekas neklausė, ką sako jisai. Varaškagi pyko ant jos dėl netliktų pareigų. O vis aptarimas yra vištainai ar kažkoks nors, nežinau, gaidys. Bet tai čia yra, sakau, tų leftistijų, kur lipa ant sprandų rezultatas. Tai dabar lygiai grįžkime prie Gabrielius. Ane? Tai visos mūsų tos lietuviškos leftistės, kurios ten paradose dalyvauja lygių galimybių. Ir pažiūrėkite, ar manai tai tyli? Taip. A jūs pastebėjot, ar monai tie tyliniai pusę žodžio nesako, susiraukus užpakalį. Lygia tą patį Čmilytė. Tu pažiūrėk, kai Čmilytė tyli. Tyli Čmilytė bijo žodį pasakyt, kad tu neduok dieve, kas nors bus.